Kągi, tai sveiki visi, kurie esate čia gyvai ir visi, kurie, žinau, klausysitės įrašo. Labai iš tiesų džiaugiuosi ir labai pripildyta džiaugsmo mano širdis pradedant šitą naują programą Gyvenu naujai. Labai džiaugiuosi ir labai laukiau šitos pusmečio naujos kelionės drauge. Nežinau, kas paskatino kiekvieną jūsų prisijungti. Galbūt mano kvietimas, galbūt pajautimas, noras išmokti kažką tai naujo arba tiesiog su trenksmu pradėti naujus metus. Bet kad ir kaip tai bebūtų, kad ir kas jūs čia atvedė, trumpai pasidalinsiu apie pačią save, kodėl šitą programą ėmiau ir visgi pradėjau kurti. Tai pagrinde todėl, kad pati save radau situacijose, kai pradėjau jaustis tarytum būtum ta senovė, kad pati būčiau ta senovinė kasetinė magnetofono juostelė, kurią liktai noriu įdėti į CD grotuvą, bet labai greitai suprantu, kad kažkas neveikia. Ir netgi pati greitai susivokiau, kad net ir pats CD grotuvas jau išėjęs iš mados ir nebeatitinka šių dienų realybės. Tai būtent šitas manyje pačioje viduje buvęs jausmas, kad kažkokie dalykai, kuriais aš vadovaudavausi iki šiol, kaip darydavau dalykus, kaip, žodžiu, galvodavau, mąstydavau apie juos, atėjo pojūtis, kad jie nebeveikia, kad reikia kažko tai naujo ir kad reikia, kaip ir tarytum atnaujinti savo vidinę technologiją. Ir tikriausiai ir jūs visi esat irgi pajautę, pastebėję savo dienose, savo patirtyje, kad lyg tai yra kažkoks atsilikimas nuo laikmečio ir kad nenuginčiamai jaučiame, kad pats laikas bėga vis greičiau ir greičiau, savaitės ir mėnesiai veja vienas kitą ir laikas tarytum kažkur ištirpsta ir nepaleidžia pojūtis, kad nespėjau nuveikti darbų, kad ir kiek besistengčiau, vis tiek atsilieku ir tie seni veikimo būdai, kas pasiteisindavo anksčiau, nebetinka dabar ar pažįstama. Laikai, kuriais gyvename, iš tikrųjų yra labai įdomus ir pilni iššūkių, intensyvus taipogi. Ir manau, kad esame visi kviečiami gebėti arba išmokti, kaip naviguoti šituose laikuose. Daug žmonių pastebiu, kad jaučia ir supranta besikeičiančias laikmečio energijas, bet jie tiesiog nežino naujų dalykų, neturi konkrečių įgūdžių, reikalingų gebėti keisti savo seną realybę, savo nemalonės arba kažkokias tai galbūt varginančias patirtis ir kurti tokią realybę savo, kurioje vyrautų laimė, sveikata, gausa, darna, santarvė, harmonija, atsipalaidavimas, džiaugsmas. Ir taipogi galėtų pasireikšti mūsų pačių aukščiausias potencialas. Žmonija jau netgi ne ateityje, o jau nuo dabar gyvens ir gyvena absoliučios gausos dažniuose ir būtent juose mes visi norime gyventi. Tuo tarpu daugelis žmonių jaučiasi įstrigę vietoje, kurioje daugelis nenori būti ir daug žmonių eina per patirtis, kurie savo iš tikrųjų nenori. Bet yra būdai, kaip iš tų nemalonių patirčių išeiti. Ir kadangi esi čia, kadangi padarei pasirinkimą būti čia, išmokti naujiem laikam reikalingų žinių ir įgūdžių, tai už tai aš labai sveikinu tave, labai džiaugiuosi už tave ir už mūsų netrukus prasidėsiančią kelionę. Kaip trumpą įvadą, prieš pradedant dalintis
teorinę medžiagą, kurią, kaip minėjau savo kvietimuose į programą, dalinsiuosi pirmadienio vakarais, užtrukdama iki maždaug 1 valandos laiko. Bet svarbioji programos dalis iš tikrųjų bus tam tikrų praktikų darymas, kuriam reikės ir valios, ir nuoseklumo, ir laiko. Tačiau galiu pažadėti, kad taip kaip dalykus paruošiau ir sudėliojau, tikrai turėdama omeny ir stengdamėsi, kad viskas būtų kuo mažiau sudėtinga, kuo paprasčiau, tuo pačiu išlaikant efektyvumą ir kad visas tas įdirbis, kurį padarysim ir sukursim drauge, kad jisai be jokios abejonės atneštų ir gražius rezultatus. Kadangi, kaip minėjau, laikai keičiasi ir mes tikriausiai jaučiame, kad dalykai, kaip jie vykdavo prieš 20 metų, prieš 10 metų, prieš 5 metus, dabar kažkaip vyksta kitaip, galim klausti savęs, tai gerai, tai jeigu laikai pasikeitė, tai tuomet kodėl mano realybė vis dar nepasikeitė? Jeigu pasaulis lenkasi į tą naujumą kažkokį, tai į absoliučios gausios dažnius, kodėl aš ten dar nesu? Kodėl aš vis dar patiriu galbūt įtampas, galbūt kažkokias baimės, galbūt nerimą, galbūt stresą. Ir gyvenimas šiuo metu daugeliui tikrai gali jaustis labai toks nepatogus, diskomfortiškas, kadangi naujo dažnio bangų, kurios ateina į Žemės planetą vis didesniais kiekiais, kiekvienais metais vis daugiau didesniais kiekiais ir su didesniu intensyvumu. Taigi, kiekvienais metais Žemės energijų dažnis, jisai tampa aukštesnis ir aukštesnis. Ir tai greičiausiai ir jaučiasi diskomfortiškai, kadangi mums užtrunka laiko, kol mes išmokstame prisitaikyti prie šitų aukštesnių dažnių ir šitų naujų energijų. Ir kodėl mums taipogi dar būna diskomfortiška, mes to savo nebūtinai gebame įsivardinti, kas su manim vyksta arba kodėl aš taip jaučiuosi, bet tas toks keistumo ar diskomforto pojūtis viduje gali būti dėl to, kad greičiausiai vis dar tebenaudoji, išsireikšiu, sielą sekinančią elgseną arba tuos senus išgyvenimo modulius, tokius kaip galbūt didžiulės pastangos, stumimas per jėgą, persidirbimas ir panašiai, su tikslu sukurti ir turėti tiesiog stabilumą, saugumą savo kasdienybėje, bet esu tikra, kad tu irgi jau jauti, kad tos senos išgyvenimo strategijos, tas sunkus darbas, galbūt viršvalandžiai, didelės pastangos per kažkokią kontrolę arba per kančią ar ne per stumimą į priekį, šitos senos išgyvenimo energijos daugiau nebeveikia ir tavęs tiesiog neberemia. Ir tais senais būdais daryti, daromi dalykai, jie tiesiog buksuoja, stringa ir nebesidaro. Ir priežastis, kodėl patirtys, kurių savo nenorime, toliau tęsiasi mūsų gyvenime, yra ta, kad mes naudojame naująją aukštesnių dažnių energetiką, kuri jau yra čia Žemėje, tačiau su senos energetikos dinamika. Ir tai, ko savo mes daugiau nebenorim, iš tikrųjų tik tai auga ir didėja ir daugėja netgi labai greitai. Taip vyksta taipogi dėl to, kad dingsta linijinio laiko koncepcija. Tai reiškia, kad dalykai materializuojasi, manifestuojasi vis greičiau ir greičiau. Tarkim, nebereikia šiais laikais laukti 10 metų, kol pastatai namą. Ne, taip kaip būdavo galbūt mūsų tėvų arba senelių laikais. Taigi, tas linijinis laikas tirpsta, jisai dinginėja, dingsta, dalykai iš to kvantinio lauko, kuriame mes esame, jie manifestuojasi vis greičiau ir greičiau, tačiau daugelis mūsų tebesame įstrigę senuose įpročiuose, senuose energijose.
Tad grįžtu prie programos, kad visoj programoj, jos visos metu mes iš tiesų, taip gal perkeltine prasme galiu pasakyti, kad tiesiog mokysimės naujos energijos higienos ir mokysimės tai kaipgi perkurti, perdirbti tuos dalykus, kurių savo nebenorime, į tai, ko savo iš tiesų trokštame. Ir kad tai padarytumėme, mums reikės plėsti savo mąstymą, išdrįsti keisti savo suvokimą apie realybę. Visų pirma, prisimenant, kad mes esame energija ir kai pradedame viską, tiek pačius save, tiek viską, kas yra aplink mus, matyti kaip energiją, tai vat iš šito taško, kai pradedame matyti dalykus, kas vyksta su manim arba aplinkoje ir su kitais žmonėmis, tokiu būdu mes pradedam dalykus matyti labai kitaip. Ir tuomet mūsų atsakas tam, kas vyksta, irgi būna labai kitoks. Tad programos metu mokysimės, įvaldyti naujų laikų žaidimo taisyklės. Aš pasidalinsiu daugybę įrankių tam, kad įvaldytumėm tas naujų laikų žaidimo taisyklės energetiniam lygmenį. Ir visam tam yra svarbu suprasti mūsų sąmonės energetiką. Ir svarbu suprasti tiek senasias energijas, kurios jau išeidinėja ir jau palieka mūsų gyvenimus. Ir taipogi suprasti naująją energetiką, kuri jau yra čia, bet mes jos dar neperpratę. Ir tiesiog mes esame prašomi kaip ir persimokyti iš naujo veikimo žemėje taisyklės. Tai tas senasis pasaulis, kuris jau, taip sakykime, iš tiesų jau ir nebeegzistuoja, jo jau nebėra, tai yra, kaip aš vadinsiu, 3D, tai yra ta senoji realybė. Aš sakau, kad jos jau nebėra, jinai jau nebeegzistuoja ir taip tikrai gali neatrodyti, nes aplinkui save, kai apsidairome, juk vis dar matom ne ką kitą, o tą pačią mums įprastą, pažįstamą tą senąją 3D realybę, jos padarinius, jos kūrinius, jos visą chaosą, įtampą tiek mūsų pačių asmeniniuose gyvenimuose, tiek ir pasaulyje. Ne? Kaip energijos matrica, ta 3D, jinai jau nebeegzistuoja mūsų planetoje. Naujoji 5D realybė, jinai jau yra prieinama dabar, jinai jau yra čia, bet mes turime išmokti pilnai susilieti su šita 5D energija ir pilnai vibruoti šituo nauju dažniu, kad pradėtumėme patirti aukštesnės kokybės gyvenimą ir vibruoti šituo aukštesniu dažniu mes turime gebėti nuolatos. Senoji ta matrica 3D, jinai iš tiesų buvo pašalinta dar 2012 metais, taigi jau daugiau negu prieš 10-metį. Ir jeigu mes, sakykime, ir toliau norėtumėm žaisti toje senoje energetikoje, tai mums tai bus labai skausminga ir mes nuolatos patirsim labai daug diskomforto, kadangi kaip su tuo magnetofonu, ar ne, nuo kurio pradėjau, kad tai jausis kaip stengiuosi įgrūsti tą seno magnetofono kasetę į CD grotuvą, įgrūsti man nepavyksta, CD grotuvas neveikia, žodžiu, kodėl neveikia, nes naudoju pasenusią technologiją, kuri nebedera su šiuolaikiniu pasauliu. Ir visa tai, šitas senos technologijos mėginimas įgrūsti į kažką naujesnio, perkeltine prasme, ar ne? Visa tai jaučiasi kaip tarytum, kaip kokie toksinai išeidinėtų iš mūsų. Tai pasireiškia per visokias chaotiškas situacijas, per nesuprantamą, iš kažkokiu tai keistu, nesuprantamu būdu pasirodžius iššūkius mūsų gyvenime.
Tai gali pasireikšti per nevaldomas emocijas, per kažkokius nenorimus įvykius, kurių labai daug aplinkui, ar ne? Eina iš mūsų asmeniškai, bet ir apskritai žmonijos lygmenių. Tie toksinai prisikaupia mūsų viduje, apie kuriuos net nebūtinai žinome, kad jie ten yra. Šitie visi dalykai iškils į paviršių ir iškils į paviršių daug greičiau šitose naujose energijose, kadangi naujos energijos yra aukštesnėme, greitesnėme dažnyje ir tuos senus dalykus greičiau tiesiog iškels į paviršių. Ir kadangi planetoje atsiranda vis daugiau ir daugiau tų aukštų dažnių arba šviesos, tai niekas negali išlikti nepamatyta. Žodžiu, viskas yra ir toliau bus iškeliama į paviršių, tiek mūsų asmeninių žmogiškų lygmenių, tiek kolektyvinių lygmenių. Ir visi tie seni dalykai, pavadinkim, kurie nebetinka šiem laikam, jie bus iškelti paviršių tam, kad jie būtų transmutuoti, transformuoti, išvalyti ir panaudoti naujai kūrybai, naujom patirtim. Žmonių, kurie yra labiau pažengę sąmoningume, ir tokių iš tiesų šiuo metu pasaulyje jau yra labai daug, jau ta, pavadinkim, kritinė masė jau yra, jinai yra čia dabar. Tai šitų žmonių užduotis yra iš tiesų, kaip gebėti savyje palaikyti atjautą visiems kitiem, kurie tiesiog vis dar žaidžia dalykus toje senoje paradigmoje. Arba vieni žmonės gyvenantys šiuo metu ant žemės šitame laikmetyje, jie neatėjo čia pabusti ir kelti savo sąmoningumo. Tuo tarpu kiti atėjo tai padaryti ir netgi atėjo pabūti katalizatoriais visai tai senai kolektyviniai griūčiai įvykti. Ką galime padaryti mes, kurie ieškome naujos informacijos, mokomės naujus dalykus ir kurie pasirinkome išeiti iš senos paradigmos, iš senos energetikos ir įžengti į naująją. Tai iš tiesų viskas, ką galim padaryti, tai patraukti save iš dalyvio pozicijos į stebėtojo poziciją. Kai senos taisyklės, seni būdai, seni elgsenos modeliai, sena mąstysena ir taip toliau, kai visas tas, kas sena, kai griūna ir irsta, iširinėja, mums tiesiog tai reikia būti viso to stebėtojais arba liudytojais, bet ne dalyviais. Jeigu mes įsitrauksime ir stengsimės kovoti su chaosu, jeigu stengsimės kažkaip ten kontroliuoti, išlaikyti kažkokias tai senas situacijas, modelius arba tai, kas buvo, tai mes tiesiog pasiliksim tame sename žaidime. Todėl geriausias mano patarimas yra tiesiog išeiti iš to seno žaidimo, išeiti, atsitraukti, netgi tam tikrą prasme apsimesti, kad tas sena nebeegzistuoja. Ir mums nereikia jokių būdų stengtis nieko kito žmogaus išgelbėti. Mes čia neatėjome nieko gelbėti. Mes čia tiesiog atėjome kiekvienas individualiai šitoje žemėje, šituo laikmečiu padaryti pasirinkimą. Ir mūsų pasirinkimas tiesiog turėtų būti tas, kad mes nustojame žaisti seną žaidimą ir išeiname iš jo. Po maždaug 15-25 metų tas senasis žaidimas bus visiškai išgaravęs iš mūsų planetos. Tai vyks iš tikrųjų labai greitai, nes tie 15 arba 25 metai yra visatos mastu yra akimirksnis, ar ne, labai trumpas laiko tarpas.
Bet nei vienam iš mūsų nereikia laukti visus šitos 15 arba 25 metus. Mes galime pradėti slinktis į savo naują realybę jau dabar. O visi kiti prisijungs tada, kai bus tam pasirengę, jeigu bus pasirengę. Tai iš tiesų mano ir tavo, kiekvieno, kuris esate čia prisijungęs, kuris klausysit įrašą, kiekvieno mūsų laikas ir energija bus daug geriau panaudota, kuriant naują realybę, kurios norime savo patiems, negu kad liūdint arba kažkaip kabinantis į tai, kas griūna ir kas jau nueidinėja. Čia tiesiog svarbu išlaikyti savo fokusą į tai, ką norime kurti naują, o ne į tai, kas matom taip, galbūt skaudu, galbūt baisu, galbūt kelia nerimą ar įtampas, ar ne, tie seni dalykai, bet tiesiog nugręžti savo dėmesį, nemaitinti savo dėmesio tai, kas jau nueidinėja, griūna ir išyra. O visą savo laiką, energiją, fokusą ir dėmesį skirti, kuriant naują realybę. Gražų, savo būsenas, malonės būsenas, kokias savo norim ir tokius patyrimus, troškimus, svajonės, savo ateitį, kokią norime kurti patys savo. Ir taip iš tiesų teks įdėti darbo, pastangų, kaip ir viskame kame, mokantis prisitaikyti prie šitų naujųjų laikų energijų, prie naujų įpročių. Tačiau, kaip jau minėjau, iš tikrųjų visą programą ruošiau ir tuos mūsų praktikų ir trumpučių meditacijų įrašus ruošiau taip, kad kelionė jaustųsi įdomi, žaisminga, nesudėtinga ir kad greitai kiekvienas iš jūsų galėtumėt pajausti, jog tapti tuo naujos energijos meistru tikrai nėra neįmanoma.